Tai nebežinau, ką veikiu su savo gyvenimu. Neturėjau daug motivacijos žaisti žaidimus, todėl parsisinčiau iš žaidimo, kuris vadinasi Ravenfield. Aš jau miriau, man atrodo. Aš neįsivaizduoju, kas čia per žaidimas. Man atrodo, kad kažkokia Battlefield kopija. Tik šudiniam kompam, kurie negali išvežti šio žaidimo. Ir kraujas mėlynas yra ir sakai, kad šudai vyksta. Kodėl aš netisponinau? Why? Kaip, aš dabar spektatinsiu, ne? Ne, kodėl? Aš man atrodo, žaidžiam su botais mes, tai... Okei, ten išskrido priešai. Čia turiu kalašniko, daugiau nieko neturiu, tai kaip ir nėra ginklo pasirinkimų liktais. Ar ten mirė priešai? Iš tikrųjų, botai žaidžia geriau už mane, tai... Tas visai įdomu. Čia priešas. Atmirk. Kas skirias nuo Battlefield'o, kad čia gal community biškai geresnis yra ir nėra tokių DLC žiaurių. Gal pavyks mums sėsti kokią tačką dabar. Kada mes atsponinsim? Okei, okay, čia. Mes galim skirsti ar negalim skirsti? Fuck off, mate. Jis man neleidžia skraidyti dabar. Žaidimas basically įdomus. Aha. Kažkodėl mūsų rankos yra mėlynos ir mes neturim normalių pirštų ir mes sak... Manau, taip dirba ISIS, jie dirba apie pirštų, todėl niekas neprisima kalties jokios ir panašiai, tai... Norėčiau surast fūrą. Oh no, shiftą paspaudinėjau. Reikia atjungti man tą dalyką, kad shiftą paspaudinėjai ir panašiai ir labai išknisa tai. Always scan this section. Oh god. So, turim sraigtasparnį. Ar mes jį galim tiesiog numušti taip? Apparently, jo. Draugas mirė, jis kraujuoja, mėlynu kraujuo. Tai keistas žmogus. Tam mačiau buvo kažkas. Start magnifier. Oh my god. Start narrator. Ai, laukit, reikia man išimti. Liko tas easy access ar panašiai kažkoks dalykas. Ten priešų net, ten draugų lėktuvas. Čia basically, kai koks nors hardcore battlefieldas, tik kažkodėl labai labai keistas. Aš nežinau net kur galima užgrobti pointus būtų. Bet mes tipo laimėme, ne? Vienam prie... Ar galiu įsiesi traktorių? Galiu? Negaliu įsiesi traktorių. Kaip šūdas. Ar F-raidė įsėda? Ne F-raidė įsėda. Aš pilno traktorių negaliu įsiesi, nu šūdas kažkoks. Šiai tai gal geriau negu Battlefieldas, nes čia toks kaip Insurgency stiliaus, kad... The hardcore žaidimas, tai yra, nėra hood ar panašiai. Kažkas čia snaipina. Aš nežinau, mano ausinės kažkaip gerai garsas čia pavaizduotas. Au, čia viskas viršaus galiu, yra parašytas. Na, parašyta nėra, tiesiog šoki. Ir šokinėjai čia, gerai. Man patinka, kur tai eina. Tai labai įdomiai veikia. Ai ne, prieš jį laimi. Su 114 kilsu, nes jo, aš beveik nieko nepadariau, nes čia... Viskas yra labai keistai. Pasirodo. Keistas žaidimas. Čia galėsiu žaisti per laptopą, kai būsiu kur nors išvaręs ir man bus liūdna ir mane iš niekur nušovė tiesiog. Tik jas galiu pasirinkti tą ginklą. Yra kokios nors mašinos. O, aš tas turiu sniperį. O, aš galiu draugą nušauti. Ei! Fainai, galiu draugą šaudyti. Čia turim overpower nesubalansuotą dais ginklą dar vieną. Irgi su juo neturėtų būti problemų, viskas gerai iki čia. Ok, lipam į mašiną, aš noriu su juo važinėti su mašina. Kontrolas įlipa? O, jis ką tik mėrė, man atrodo. Va, shiftas įlipa, F. Tas vairuotojas, jis bandė padėti kartos prancūzijos įvykius. Ne pavyksta augai kelią. O taip, mes važinėjom. Pip, pip. Galim partrenkti žmonės. Čia nepanašu, kad būtų 80 žmonių partrenkta. Aš turiu vieną signalą. O, gari, mane nušovė. Oh, hell. Aš taip įdomiai miriau. Jo, aš turiu pasirinkimų. Kažkoks 7-6 Eagle. SL Defender paimam. Čia, kaip, iš kur jie turi raketsvaidžius ir panašiai. Radau jau. Pasirodo, gau yra. Yra ammo bagai. Čia fucking battlefieldas.
man. Tik didesnis klasių customizationas. Nėra bullet dropo net. Oh god. Aš noriu draugą nušauti. Jis net nepanašu, kad labai su pilotuotų lėktuvą. Instantly miriau. Gal pasiimkim tą eagle, nes man su sniperis nekada nepaina. Oh, jisai... Jis labai įdomiai dabar į malūną yra įskridęs. Oi, oh my god, čia net tas kaip smovas reloadinasi. Aš galiu lipti dabar į... Ir man atrodo lipa, ne? A ne, kontrolas gai šauda. Oh my god, kodėl aš negaliu lipti sraigtasparnį? Lipki sraigtasparnį, god damn it, lipk! F. O, jis tipo nušaudas, kaip supratau. Gerai. Žiūrėk, jis ginklas turi net kamuflažą. Oh my god. Viskas, ko reikia šitam žaidimui, vse. Viskas yra. Aš galiu šitą per laptopą žaisti. Vietoj Battlefieldą. Nebereikia Battlefieldą. Boom, boom, čia visiškai subalansuotas shotgunas. Net nereikia, jokių problemų nėra. Nori granatą, žmogau? Imk granatą. Jokių problemų nėra. No problem, mate. Boom, kraujo gabaliukai išsitaškė tokie. Kokios dar problemos? Jis turi dar problemų? Nebus problemų, mate. Tuo mes čia susitvarkysim su shotgunu, kuris visiškai neupi. Tik man įdomu, kur galima vėliavas dropti. Iš kur man už... What the fuck? What the fuck? Turim Bayrak, Samo bag, Merk bag, aha. Supresim tą variantą, pasiėmėm gal. Čia tokių ginklų nėra, ne tik tai... Ai, aš galiu net neimti primer ginklą, nes basically kam jo reikia. Tik nubaimo ginklus. Aš girdžiu kaip snaipinasi visi. Čia pirminama Call of Duty visą tą vaizdą. Garsus tikliau. Call of Duty mūšį. Jei. Tas buvo fain. O, aš atsistojau. Aš gyvas. Čia maždaug, nu, tik truputėlį aš čia nuskridau toli. Nieko tokio. It's okay. O, aš norėjau sraigtasparnį lipti. Aš dabar noriu sraigtasparnį, noriu sraigtasparnį, mano sraigtasparnį, mano. Oh boy. Kaip jau skridyt? Hello? Ai, čia gal pilotas? Jo, čia pilotas. Oh my god. Šitam žaidime net galima skridyt su sraigtasparniu. Viskas ko reikia, viskas ko suknistai reikia. Tai kaip nuleisti sraigtasparnį, actually. Nes jis toks nelabai kontroliuojamas iš tikrųjų. Kaip matot. Taip, gali sakyti pilotas blogas, bet čia realiai net neįmanoma piloto šito sraigtasparnio, jis tiesiog įdomius dalykus daro. Kada man reloadins? Kada? Nieko tokio, it's okay. Jie manęs niekaip negali nušauti kažkaip tiesiog. Tik aš galėjau šaudyti. Labai keistoj padėti dabar esu. Nu, nukalė mane. Manau, troja toj laimės vis tiek. Gerai, man patinka su shotgunu, todėl nenam su shotgunu. O jie, dabar mano įsirgęs prie neliptų, o tvarkščiai. Neturi. Jei, pip, pip. Aš norėjau į šitą pip, pip vietą. Pip, ble. Pavažiavom dar per draugus, aišku, koks skirtumas. Bandom pervažiuoti 80 žmonių. O, rimtai. O, ok, man tinka. Pip. Man tai, aš galiu trišiams suktis. Gerai. Neturiu problemų prieš. Mane nušovė rimtai. Tu rimtai, mane nušovė. Nieko, karštausim. Jis čia prisirinko raudonųjų armiją didžioji. Didelė labai, tai galėsim dabar su shotgunu visus. Eik šikt. Kažkodėl taip gaila šaudinti, nes jie tokie vos pabėga. Ir dar... Per tokį atstumą. Aš galiu snaipinti su šitu shotgunu. Oh god. Per tokį atstumą. Oh my god. Aš miriau visiškai, ne, išsitaškiau. Gerai. Plus, apsiūrėsim tas variantas. Gerai. Atsiranda per nuoja. Aš man atrodo, kad galėjau... Jop,
Aš galiu snaipint. Kam naudot kokį kitą ginklą, jeigu turi šitą shotguną? Nu, taupi atol. Bent jau žmogus pasirūpino, kad būtų garsai... Oh my god, jis taškė. Kad būtų garsai nuo pusės priklausomi. Tai... Bent jau nebuvo plokštus garsai. Spėjai 500 skillų reikia. Ir tada laimi. Oh god. Vėl, miriau, nieko tokio. Galim vėl čia atsirasti ir po to su shotgunu išsnaipinti visus. Iš tikrųjų nustebau, kad nėra shotguno, kuris būtų automatinis, tai gal dar jie vėliau įdės, kada nuspręsti įdėti. Ok, čia važinė kažką. Pip! Jie nesakyva pipsint. Holy shit. Žiūrėk, kai karavanas atvarė visas, tai jie žims Izraelį maždaug. Tai taip baisu. Aš negaliu, oh my god, aš jis tiesiog išsitaškė visas. Čia noob camper code, yes. Atkrojuose nežaidėjai tie, ne. The actual physical žaidimas šitas yra. Aš nežinau, kodėl jį dar žaidžiu, iš tikrųjų, man kažkodėl dar įdomus jis žais. Aš nebesuprantu, turbūt mirsim dar kartą ir užteks, nes aš nenoriu jūsų sustraumuoti labai per daug vaikystėj. Todėl, jo, pasirinksim lengvesnį kelią ir tiesiog išeisim, nes aš nujaučiu, kad šita kova nesibaigs, nes botai daugiau žmonių padaro. Žinot, kad reiktų šitam žinome, multiplierė ir kad visi laikytų su tais pačiais shotgunais. Ten yra net valtis. Susprogo, jei. O, aš jau gimriau. Ačiū visiems, kad žiūrėjote. Ar tar gyvas? Ne, ar tar... Karočia, fucking die. Ačiū visiems, kad žiūrėjote. Ir iki.